Pasaulis pagal moteris. Jūs klausotės žinių radijo, eteryje laida Pasaulis pagal moteris. Labas visiems. Ir šiandien laidoje mes kalbėsime apie kiną, apie procesą kino aikštelėje, apie tai, ko daug kas gal dar nežino, bet visada turėjo savo nuomonę arba bent jau įsivaizdavimą, kas tai yra ir kaip tai yra. Ir pas mus svečiuose yra aktorė Severija Janušauskaitė. Labas, sveiki. Severija. Sveiki. Ačiū, kad atėjai, ačiū, kad radai laiko ateiti. Man norisi tave pristatyti kaip kino aktorė. Ir man atrodo, kad tai Lietuvoje yra retenybė. Nes priešingai nei daug Lietuvos aktorių, kurie daug vaidina teatre ir kartais pasifilmuoja kine, tu gyveni atvirkščiai, tu daug filmuojasi kine ir kartais pavaidini teatre, tiesa? Taip. Kuo gyveni šiandien? Ne teatru, kinu. Kinu gyvenu šiandien, ką tik baigtais projektais, filmais, perskaitytais scenarijais naujais, pasiūlymais ir ateinančiais darbais, kurie tuoj pat už kelių savaičių turėtų prasidėti. Naujas filmavimas? Maskvoje, taip. Keli nauji lygiai grečiai praktiškai. Ar tikrai taip yra, kaip susidaro įspūdis ir spaudos ir skaitant apie tave, kad dabar jau tu esi tame gyvenimo etape, profesinio gyvenimo etape, kad tu jau gali rinktis? Rinktis iš kino, kas Lietuvos aktoriams yra stebuklas. Galbūt dabar tai skamba taip, sakyčiau, garsiai, kad dabar štai aš galiu rinktis iš to, kas yra, tarkim, labai profesionalu ir iš to, ko galbūt Rusijoje trokšta kiekvienas aktorius dirbti su būtent tais režisieriais ar konkrečiam filme. Bet iš tikrųjų aš rinkausi visada. Nuo pat visada studijų pradžios. Tu turėjai labai aiškius atrankos kriterijus, taip? Aš visada rinkausi. Aš dažniausiai, aišku, rinkausi to, ko nedaryt, galbūt, kaip keistai tai beskambėtų, bet aš labiau žiūrėjau, bet kur pasakyt laiku stop arba ne. Yra labai daug žmonių, ypač aktorių, ypač Lietuvoje, kai to darbo tikrai nėra daug, o aktorių yra daug. Yra sunku pasakyti ne. Tu daug darbų atsisakėjai, daug pasiūlymų. Manau, kad taip. Lyginant kontekste su tuo, kiek mano bendramžiai ar ten, tarkim, jaunesni ar vyresni, įsisuko kažkur paraleliai darbui teatre ar filmavimams. Aš kažkaip vengiau tų pagundų, visų pirma, aišku, televizijos renginių. Man buvo neįdomu. Tu valingai jai tai, ką dabar turi, kuo dabar gyveni. Gal nesąmoningai, kol jauna buvau labai, aš nelabai to suvokiu, po to aišku labai aiškiai suvokiu, kad tai man padeda ir laikiausi to. Taip. Bet Severija ir kinas jau seniai yra šie žodžiai kartu ir tu pati tai propagavai labai aiškiai, labai principingai, nebijodama gal net ir pašaipų, nu kas čia Lietuvoje ta kino aktorė Severija. Iš tikrųjų, žinai, kad buvo tokių žmonių, kuriems turbūt atrodė ir gal net atrodė arogantiška, ar labai gerai apie save galvojanti. Ir manau, kad visa tai pasiteisino. Ta valia atsisakyti, kokią kainą tavo gyvenime jį turėjo? Visa tai, ką paminėjai, tai aš tą jaučiau, tiksliau leidau savo jausti, kol buvau studentė, nes studentui jaunam žmogui tai yra labai svarbu. Svarbiau negu dabar man 30, jau beveik 4 metų aktoriai, kuri jau turi tą filmų bagažą, galvoti apie tai, ką apie tave galvoja apskritai kiti, nežinau, tikrai su amžiu mažėja tas pojūtis, aš tiesiog visiškai negalvoju apie kitus pati. Ar nemanai, kad kuo žmogus stipresnis ar kuo labiau jis jaučiasi savo vietoje, tuo jam mažiau rūpi kitų nuomonė? Man rūpi autoritetų nuomonė. Nes aš autoritetų, turiu, taip. Nes aš turiu autoritetus ir aš džiaugiuosi to, kad aš juos turiu. Aš pastebiu, kad dabar jaunoji karta įvengia autoritetų, didžiuojasi to, kad jų neturi. Na, nėra į ką lygiuotis, nėra ko žavėtis. Ne, aš visada turiu labai daug autoritetų. Ir Lietuvoje ypatingai,
ir iki šiol turiu. Ir tas autoritetų skaičius augo, kaip būtų keista galbūt su amžiumi, bet aš turiu autoritetą, aš turiu į ką lygiuotis, aš turiu iš ko mokintis. Galės pasakyti pavardę žmonių, kurie yra tavo autoritetai? O dieve, jų labai daug, labai daug. Ir tai nebūtinai režisieriai, aktoriai, tai ir kompozitoriai. Asmenybės. Asmenybės mene, kūryboje. Taip. Laisvos, drąsios, individualios, keistos, ekscentriškos, nepalaužiamos, savitos. Vat būtent, ne, gal vis dėlto, vat, ta nekomercinė, nu, vat, tema nekomercijos man iki šiol, jinai buvo ir iki šiol buvo svarbi, dabar vis svarbesnė ir svarbesnė ir svarbesnė. Tiek lyg žmonės iš truputėlį iš pogrindžio ir aš pati save visą laiką laikiau truputėlį lyg vat, menininkė ar ten aktorė, truputėlį pogrindė, kas galbūt yra ir tiesa, ir netiesa. Kitaip tariant, ir mane traukia žmonės, kurie yra tykus, ramus, kuklus ir daug padaro. Ir aš tikiuosi, kad aš į tą patį einu. Kada tu supratai, pajutai ar nusprendė, kad tu būsi aktorė? Ar tai buvo mažas mergaitės svajonė? Iš pradžių taip. Visiškai nesuvokiau, kas tai yra. Man norėjosi to teatro, to pudros kvapo teatre, to aksominių užuolaidų, to grimo storo ir suknelio ir visą kito. Po to, aišku, norėjusi darbo su konkrečiais, ten, tarkim, Lietuvos režisieriais. Norėjusi šlovės. Žinoma, ne? Žinoma, aš manau, kad nėra nei vieno aktorius, kuris nenori šlovės tam tikro tapu. Bet su tuo reikia anksti susidoroti. Tai gerai. Laiku. Dabar visą tai tu turi. Tai, ką svajojo maža mergaitė, tai yra būti aktorė, turėti šlovę, dirbti su įdomiais žmonėmis, su įdomiais žmonėmis, visą tai yra tavo gyvenime, dabar tai yra realybė. Ir kaip visą tai atrodo dabar, kai tai yra realybė ir kiek tai yra toli nuo tų mergaitės svajonių? Kažkaip vat visai neseniai, gal netgi vakar pagalvojau, kad kuo daugiau padarai šitoj profesijoje, tuo į lengvesnis požiūris į ją tampa. Kuo sudėtingesni vaidmenys, iššūkiai fiziškai, psichiškai ir kuo daugiau dėmesio susilaukia ir kuo daugiau iššūkių tau yra keliama, reikalavimų. Kažkoks atsiranda atstumas, distancija, paleidimas profesijos. O į save? Dėmesys į save? Savianalizė pastovi? Visiškai taip. Kiek jinai kainuoja? Visiškai taip. Tai vis tiek, kiekvienas vaidmuo, jeigu jis yra geras vaidmuo, tai yra išėjimas iš savo saugumo zonos. Bet ką ir noriu pasakyti, kad profesija suteikia galimybę išgyventi kažkokius iš tikrųjų gyvenimiškas situacijas, kurių galbūt aš neišgyvenčiau, ar priimt tokius iššūkius, kurių man gyvenimas nesuteikia, bet jis tave, mane jis priartino prie gyvenimo. Ir, vat, tarkim, pastarasis filmas, kurį aš negaliu jo iki šiol pamiršti, nors filmavimai baigėsi čia, kada vasaros pabaigoju visiškai. Papasakok daugiau apie šitą filmą. Tu filmavaisi Estijoje. Jo, Estijoje. Filmo pavadinimas Dream Fish, kol kas darbinis. Mes dar nebaigėm jo. Filmuoti nesliko. Finalinė scena, viena Maskvoje reikės pabaigti ją. Ir atsakau, šitas filmas, jis buvo ant tiek sudėtingas ir fiziškai, ir psichiškai, ir dvasiškai, ir nežinau kaip, jis tiesiog, nežinau, bet tai buvo svajonių vaidmuo, aš jo norėjau, aš jo laukiau, aš jį gavau, mane patvirtino, aš atsisakiau iš tikrųjų kitų pelningų projektų, komerciškesnių, tarkim, nes tai buvo mažo biudžeto debiutas. Ir tai buvo gyvenimas mėnesį užsidarius gamtoj, jūroj ir kažkoks grįžimas prie savęs, būtent kaip prie moters, ir nes personažas yra praktiškai laukinukė, moteris iš jūros, iš gamtos, be visiškai taisyklių ir asociali, neadekvati, keista, keistuolė. Ir mane taip natūraliai, kad mane pačią grįžino prie kažkokių seniai pamirštų vertybių, kas yra gamta, nes aš pati užaugau gamtoj. Aš vėl tai prisiminiau, su kaupu gavau, ir staiga, vat, po mėnesio tai baigėsi, bet manęs vis dar kažkaip nepaleidžia, bet ne pats vaidmuo, bet tas, kad aš dar kartais įsitikinu, kaip svarbu yra gyventi, kvepuoti, mylėti.
Kartais atrodo, kad darbai ateina laiku ir vietoje. Ir žinok, man atrodo, kad visi filmai yra kažkokie kaip, kaip užkerėti. Jie man ateina, aišku, netikėtai galbūt, bet aš suprantu, kad aš išprovokavau kažkokių gyvenimo, vat, kažkokiam gyvenimo tarpsnį mintim, poelgiais, išprovokuoju juos, o jie jau po to keičia mane, moko. Stebint tave iš šalies, vis tiek, kadangi kviečiau tave į laidą, tai pasiknesau ir internete, ir visur, ir pažiūrėjau interviu. Atrodo, kad ta šlovė, kuri tave užgriuvo, be abejo, didesnė ne Lietuvoje, už Lietuvos ribų, ta gausa filmų, tos asmenybės, kino asmenybės, su kuriom tu susitikai, tave neįtempiau priešingai, atpalaidavo. Liktai viskas, kas vyksta su tavim, yra tai, ko tu ir norėjai, tai į ką tu ėjai, ir tu kažkaip labai laisvai tame jautiesi. Ar tai tiesa? Ar tai yra, ar tu moki sukurti tokį įvaizdį? Ne, ne, visiškai tiesa. Įvaizdis yra niekas. Nes daugam gali atrodyti, kad gyveno tokia Severija Janušauskaitė. Ir jie tiesiog pasisekė. Taip, Vilniuje, žinau tokį požiūrį. Ir staiga, babach, užgriuvo visą tai. Man irgi netrodo, kad tai. Man atrodo, kad tu būtent esi ta žmogus, kuris, kaip pavyzdys, gali būti netgi studentams, kuri valingai, kryptingai, ką aš jau kartojasi, ėjai į tai, ką dabar turi. Taip, bet sakau, tu teisi ir aš teisi, aš laisvėjau, ne tik, kad ten profesijoj pačioj, ir, bet kaip būtų keista, čia gali gal kažkam pasirodyti, kad štai ateina Janušauskaitė į aikštelį ir jau viską moka, viską gali. Ne, anaip tol. Man jie atsirado vaiko labai daug. Atsirado mergaitės, atsirado teisingo nežinojimo, balto popieriaus lapo. Plačios akis, viską sugeriančios, dėl to, kad aš sutikau, iš tikrųjų, galimybė būti vat, tokio lygio, nu, tarkim, kine, dirbti su tokiais režisieriais, man atvėrė galimybę susitikti su žmonėm, asmenybėm. Ar keičia. Yra svarbu nebijoti klysti? Ar tie visi kinai, ta šleifas įpareigoja? Ir kiekvienas naujas filmas, ar jis sukelia tau didesnę baimę dėl to, kad tu jau esi nominuota? Ne, ar kaip tik? Gal tai negerai? Aš neturiu tokio jausmo. Aš nežinau, gal tai negerai, bet aš neturiu to jausmo. Gal dėl to, kad paleidau. Ir kaip tu sakai manęs, ta, nu, aš nežinau, net šlovėta žodis toks per. Bet taip yra. Jo. Taip ir, tikrai yra. Čia ne iliuzija ir čia nemaivimas. Taip ir pasakau, taip. Ir aš pasakau, tebūnie, aš išmokau pasakyti ačiū. Aš iš tikrųjų išmokau pasakyti ačiū, nes Rusijoje aš dalinu tos autografus, mane žmonės atpažįsta ir man tas jausmas labai keistas, labai labai keistas. Aš sunkiai primu didelę masę žmonių, aš turiu fobijų, kitaip tariant, aš esu ganėtinai problematiškas, fobiškas žmogus. Man atrodo, kad daugelis aktorių tokie yra ir yra iliuzija, kad aktoriai labai mėgsta žmonės, labai mėgsta bendrauti, jiems nėra problemų būti masėje minėje. Gal pradžioje tai buvo, dabar kuo toliau, to labiau man noris užsidaryti. Nežinau, yra, ne, yra kažkoks. Atiduoti labai daug savęs. Tuo metu iš šaudai, tu tiesiog sproksti, jeigu tu, aišku, dirbi 100% ir tokiam darbe, kurį tu labai myli, iš esmės atsiduodi. Vat vėlgi kalbu apie pastarąjį filmą, kaip po tokį labai drąsų, jis po drąsų vaidmuo, aš turėjau, nu, turėti daug drąsos atsiverti ir fiziškai. Kada jisai planuojamas jau paleisti gyvenimą? Koks tai jausmas, žinant, va tas kino pasaulis daugam nesuvokiamas, kad tu filmuojasi, taip? Intensyvus darbas vyksta, visko vyksta viduje savyje, nuovargis, su kuriuo reikia kovoti, dėmesys, visa kita. Bet rezultatas išeina po 2 metų. Ir tada tu vėl esi dėmesio centre, tu vėl atstovauji tą kiną. Kaip tai yra? Koks tai jausmas? Ir ką reiškia tie 2 metai, kai tu nežinai? Tragiškas jausmas yra po filmavimu. Ką su tavimi daro galų gale? Po filmavimu yra pats baisiausias jausmas, tai iš tikrųjų yra ta depresija. Ta kūrėjo, man to, ne tik aktorius, nesureikšminčiau tik aktorius. Ar režisierius, ir kompozitoriai. Ar išmokai su jie gyventi arba kovoti, arba kad nebūtų jos? Ar tu manai, ne, aš vis dėlto išgyvenu. Po vieno filmo labiau, po kito mažiau. Po artimesnio savo filmo labai sunkiai išgyvenu ir labiausiai iškukenčia gal artimiausi žmonės, jie žino.
Aš nesistengiuos kažkaip atsiriboti tuo metu. Bet tai praeina. Aš pragmatiškai realistai, tai praeina. Kitas filmas yra geriausias būdas? Jo, darbas. Išgytino taip, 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 taip. Darbas arba alternatyvi kažkokia veikla, arba kitų darbų stebėjimas ir sugebėjimas džiaugtis kitų pasiekimais. Ir, nežinau, daugybė kitų veiklų. Bet va dabar aš pristatysiu Norvegą su čia bus premjera. Jis tik išėjo ir eina per festivalius gana neblogai. Alionas Vansovos Norvegas su Mironu, vat, reikės man važiuoti, o mes jį baigiam prieš metus, aš kažkaip, tuo metu buvo sunku, o dabar aš su džiaugsmu einu, aš nežinau, kokia ten bus reakcija, publikos, kritikų ir taip toliau, bet nežinau, aš negalvoju, nebijau aš nei kritikos, nei nieko, nežinau, jinai svarbi, bet man svarbiau yra dirbti, aš dirbu, jeigu aš nedirbsiu. Ir arba labai sureikšmėsiu tą vieną savo darbą ir lauksiu tada reakcijos, tada taip, galbūt tau kritika svarbi. Dabar aš dirbu, aš noriu padaryti, aš noriu režisieriam padėti gyvendinti jų idėjas. Aš reikalinga, kol aš reikalinga. Geras jausmas būtų reikalinga. Taip. Geras, tai yra ir labai svarbus. Tai yra labai svarbus jausmas. Iš tikrųjų labai svarbus. Turėti ką atiduot, pasitikėti. Turbūt, kai tave kviečia, kai tavęs nori, yra ir kitas požiūris į pačią save, tu jauties reikalinga ir laisviau. Dalini, laisviau atvirumas įvyksta, ne? Jo, tu gali kalbėtis, tai vyksta dialogų būdu. Tu esi dialogų būdu, iš tų tai aktorių, pakalbėsim apie tą temą, kuri gal tau yra nuvalkata, bet kuri, žinoma tuo, kad jis nebijo išsirengti, nuogumas tau nėra problema. Nekalbėsim apie tai, man įdomiau yra, kas tau yra intimumas kine. Nes daugam turbūt tai yra vat, nuogumas. Išsirengti yra intimumas. O kas tau yra intimumas? Vėlgi, aš grįžtu prie pastarą filmo, nes tas filmas ir buvo atsakymas vienam aktoriui, su kurio teko būtent būti duete pagrindiniam, kuris niekada nesifilmavo nuogas. Ir jis sako, tu esi pirma mano partnerė, kuri prieš, kadangi filmas iš tikrųjų labai bus atviras ir erotiškas ir drastiškas ir drąsus, gal sakykime. Bet tai nieko keisto, kai kalbėsiu su Severijanu Šuskaite. ne, bet tai nespecialu, beje, noriu pasakyti, kad, bet čia jau kita tema. Jis sako, kai aš pamačiau, kaip tu priimi savo kūną, ne kaip demonstratyviai jį priimi, bet tu jį myli, pažįsti, gerbi ir priimi trūkumus. Kai sako, aš pamačiau tave visišką gamtą ir laisvumą ir nesureikšminimą to, viskas. Aš galėjau nusimesti su savo paskutinius marškinius, aš supratau, kad aš galiu to žmogum pasitikėti, nes jis nesureikšmina kūno, bet moka įvaldyti. Tai čia tas labai subtilus, čia aktoriams, reikia priimti savo kūną, reikia priimti absoliučiai. Bet tai yra profesijos dalis. Absoliučiai. Tokį, koks jis yra. Nedievinti jo, gerbti jį. Ne tai, kad mylėti ten, gerbti, tausoti, lavinti, bet nesureikšminti nuogumo, nesureikšminti kažkokio tai aš nusirengiau, aš. Ne, yra meilė, yra erotika, yra ryšys tarp dviejų žmonių. Ir yra tema, dėl kurios visą tai vyksta. Yra režisieriai, kurie tai rodo gražiai, grubiai, atvirai, pernelyg drąsiai, pernelyg to naudojasi. Čia viską reikia pasverti. Aš skaitau scenarijų, aš pasveriu, man įdomu. Tai yra pateisinta, tai yra, aš tikiuos, kad tai bus gražu. Ir man truputėlį patiko tai, kad netgi savotiškai negražu, nes gyvenime juk žmonės yra natūralūs, jie nėra kaip iš muzikinio videoklipo. Ir aš norėjau to rezultato, kad vis dėlto kūnas jis yra toks, koks yra, ir jo nereikia bijoti. Dėl to man patinka Von Trieras, Almodovaras, tas pats Bertolucci, kurie rodo lyg ir gražiai, bet lyg ir va taip, kaip yra Haneke, daugybė režisierių. Apie filmus, apie kasdienybę ir ką reiškia būti aktoriai, bet gyventi kiekvieną dieną būdyje, mes pakalbėsime po pertraukėlės. Likite su mumis, čia Žinių radijas. Pasaulis pagal moteris. Čia Žinių radijas, laida Pasaulis pagal moteris, aš Aldona Vilutytė ir šiandien pas mus šiose kino aktorė Severija Janušauskaitė ir mes toliau tęsime pokalbį su ja.
Noriu paklausti, Severija, tu Vilnietė? Ne. Kur tu žaugai? Šiauliuose. Ir prie Šiaulių. Gal labiau prie Šiaulių. Gamtoj. O kas tu Vilnius yra? Tavo miestas, tavo namai? Irgi visai neseniai apmastinėta tema. Kuris dėl to mano namai? Nežinau. Taip, aš norėjau kitą klausimą klausti. Kas yra tavo namai? O, būtent, jo. Ir kas yra tau namai? Ar tai vieta, ar tai būsena? Ar tai... Nežinau, namai... Aikštelė filmavimo? Ne, ne, tikrai ne. Ne, tikrai ne. Namai, iš tikrųjų, aš gyvenu Vilniuje. Namai ten yra, kur mano šeima, kur mano sūnus. Ten yra namai. Ne, nežinau, negaliu pasakyti, ar namai man tikrai būtų ten, kur yra mano gimtinė. Tai jau, natūraliai noriu pasakyti tai, kad jeigu išvažiuočiau, tai galėčiau susikurti namus. Bet namai galbūt idealiausiu atveju būtų ten, kur aš galiu realizuoti save ir kur yra mano šeima. Deja, namai Vilniuje, bet realizuoti aš Lietuvoje negaliu pilnai savęs. Gal iš kitos pusės tu grįžti į Vilnių kaip į namus, kur... Taip. Gal nėra blogai, kad tas ir dėmesys čia mažesnis ir tu turi... Jo, nėra išvis, tai labai gerai. Saugumas. O laikas savo, kas yra tau laikas savo, ar tu šiso jo turi? Turiu, bet aš turiu jį, kaip pasakyti, pasiskirti. Egoistiškai savo nelabai man pavyzdžiui, aš iš tiesų nemoku ilsėtis. Dar nemoki. Nemoku. Privers gyvenimas išmoki. Po 40. Suries, ar ne? Jeigu norėsi toliau aktyviai suries. Dalyvauti savo profesiniu. Aš jau jaučiu, kad ir tas nuovargis ateina ir greičiau, ir tu tiesiog... Ne, bet aš skaitau. Man įdomu, man pernelyg, aš myliu gyvenimą, aš aistringas žmogus. Man įdomu žmonės, man įdomu kitos meno sferos, man įdomu. Ar man atrodo, kad aš nesuspėsiu. Aktorystę aš stumiu staiga į šalį, nes aš jos tiek nemistifikuoju, nesureikšminu, neinu iš proto. Aš einu iš proto dėl profesijos, aš priklausoma nuo jos, man tai yra narkotikas. Aš gerai jaučiuosi, bet aš, kitaip tariant, aš nesu aktorė. Kaip rusai sako, aktrisa, vič, ne, aš uždarau duris ir man įdomu tai, ką daro kiti. Muzika, knygos, filmai. Labai, labai, labai. Cinefilė. Randi laiko skaityti literatūrą, grožinę? Jo, pastovi, negaliu be knygų, greužiu, vežuosi kartu, perku, atiduodu mamai vėl iš naujo, badauju, jeigu neskaitau, badauju būtinai. Ir muzika, ir filmai, ir tai yra nemažai, tai to užtenka. Aš nesakau, kad nelieka laiko pašokti ir nueiti kažkur ir... Pasilinksminti, ne? Pasilinksminti, bet aš tikrai... Tai laiko gal užtenka, o tau energijos užtenka pasilinksminti? Aš išsidūkstu. Ar tu norisi po visų šitų šalmavimų? Aš tai darau retai. Aš tai darau retai, bet kas mato iš šono, sako, wow. Iš kur pas tave tiek jėgos? Aš matyt atiduodu kažkokį susikmą reikia. Aš vat, visai neseniai grįžau po tų filmavimų. Ir man atrodo, kelios dienos prie, aš sakau, man reikia išsišokti, mes nuėjome koncertą ir aš buvau šlape, aš tiesiog turėjau tą vat, visą tuštumos po filmavimo vat, tą laiką išmatyti, iššokti, išprakaituoti, išsijuokti, iškvatoti. Išmesti iš savęs įtampą, viską ir visą tą turinį. Ne? O tokie žemiškesni dalykai, tu kaip aktorė, ar... Pas tave viskas natūraliai grožis, ar tu turi galvot, ką tepi ant veido, ką valgai, kiek miegi, tu sportuoji? Nežinau, man tie filmavimai kaip toks sportas, aš pasilikau. Tai iš tikrųjų, fiziškas labai didelis krūvis. Iš tikrųjų, nežmoniškas, kuris kilogramai krenta kasdieną. Kaip tik reikia žiūrėti. Ir kaip tik aš išmokau būti... Reikia daug valgyti, taip? Išmokau būti vaikų ir truputėlį paauglį. Aš apskritai visada toks truputėlį paauglys, man atrodo. Aš išmokau valgyti tuos tokius hamburgerius ir to džiaugtis. Bet aš tuo pačiu mėgstu ir gurmanišką maistą. Kitaip tariant, aš labai pradėjau, nes nebesureikšmin to. Aš noriu gyventi. Man patinka valgyti, man skanu. Man patinka, aš pradėjau mylėti. Man patinka valgyti. Aš pradėjau mylėti, tai ir tą reikia mylėti. Negalima eiti iš proto, negalima save žaloti, negalima, reikia mylėti gyvenimą apskritai visą. Severio, jeigu ne kinas, tai kas? Neįsivaizduoju. Kuo gyventum, kur būtum, nežinau, ką darytum? Tada kinas. Nežinau, neįsivaizduoju. Ne, labai daug alternatyvų, labai daug alternatyvų. Man atrodo, bet būtų blaškimuose. Gal kinas, gal muzika, gal rašyti. Fotografija tavo gyvenime. Ar jinai neužima didelę dalį? Labai mėgėjiškai.
labai aš diletantė. Mane mėgsta galbūt labiau fotografai ir aš turiu su jais apie ką šnekėti, nes galbūt turiu tam tikrą estetikos, aš nežinau. O iš kur ta estetika, iš kur tas pojūtis? Tėvai? Žinau, man atrodo, iš kinas, prosenelis. Kuris tave užaugino literatūra? Iš prosenelis visų pirma, iš kartos, man, jo, mano tiesiog gal tie genai yra genai iš senelių, prosenelių, jie tokie po aristokratiškos kilmės, tarkim. Tas yra, bet formavo ir gera muzika, vat, ir filmai geri, man atrodo. Ir po to jau tu nebegali tiesiog maišyti tų spalvų ryškių plakt. O jeigu nebūtų įvykę to didelio kino, didžiojo kino, mm-hmm. jeigu nebūtų pasisekę, mm-hmm. nesvarbu, kad tu ėjai į tai kritingai, valingai, bet jeigu nebūtų, kaip tu gyventum dabar? Tu kartais pagalvoji ar ne? Pagalvoju, žinoma. Manau, kad vis tiek įdomi. Aš neram sielą, ne. Taip. Aš tikiu, kad aš tikrai daryčiau kažką tada. Nes aš ir dabar turiu ant tiek daug savo tų aistringų alternatyvų, kad ten, ar tarkim, ir kažkokie, tai mane pakviečia balsą rašyti, ten, tarkim, Šarūnas Nakas savo operą. Man tai yra tokia aistra, tie tarp disciplininiai menai, kažkokie keisti. Darbas su balsu, ir tu ir dubliuoji, ir garsinė, ir animacija. Anksčiau daug Lietuvoje, vat, kol dar suspėdavau turėti šiek tiek daugiau laiko, labai daug įgasinu. Man patinka. Ir man pradėjo patikti būti už kadro. Darbas nebe senoj. Ir aš iš tikrųjų neslėpsiu, kad aš kuo toliau, tuo labiau pagalvoju apie režisūrą. Apie režisūrą. Mm-hmm. Turi pretenzijų iš kitos pusės pažiūrėti. Tai. Gal būtent ne pretenzijų, bet... Pabandyti. Taip, bet... Leisti savo taip, pabandyti. Taip, taip, labai labai atsargiai. Bet tikrai norėčiau. Baltijos šalis, Rusija. Kas toliau? Ką norėtum? Holivudas ar Europa? Nežinau, Holivudas niekada, netraukia tiesiog, ne tai, kad, nežinau, netraukia manęs tas. Bet tu turi agentą? Europietė. Ar agentus netgi? Agentą Rusijoje turiu. Ir sklaida, į kurią pusę vyksta, vis tiek nori tavo. Tiesiog pipipiu, beldžiu, nu, esu reikalinga ten greipstimo tokį momentą, ypatingai dabar jaučiu, aš tiesiog nesuspėčiau užsiimti kažkuom. Kažkur kitur, aš reikalinga ten, bet aš netmetu tos galimybės, kad reikia. Bet to reikia užsiimti, reikia ieškoti, vėl pradėti nuo nulio, reikia turėti agentą ten. Bet dabar tai yra gal darbas. Gal tiesiog aš jaučiu, kad kol kas man įdomu, aš turiu puikių pasiūlymų ir dar man atrodo, kad aš galiausiai nelabai ką ir čia tokio ypatingo ir nuveikus man visada taip atrodo, kad aš galiu ir daugiau, ir daugiau, ir daugiau. Ir dar įdomiausiai vaidmenis laukia. Žodžiu. Severija, ačiū, kad radai laiko ateiti čia. Ačiū tau. Įdomu tavęs klausyti ir, nežinau, susidaro toks įspūdis, kad tau nebelieka laiko nesvajoti, tau turbūt reikia palinkėti laiko realizuoti ir priimti visą tai, kas pas tave dabar yra. Bet gal net palinkėčiau labiau laiko savo? Taip. Nepavargti ir visgi dar norėti būti tame kine. Ačiū tau už pokalbį. Ačiū tiems, kurie klausė. Likite su mumis. Čia Žinių radijas. Čia Žinių radijas.